Akselis Weberis, Vokietijos Bundesbanko prezidentas ir Europos centrinio banko valdomosios tarybos narys, trečiadienį pareiškė, kad euras stabili valiuta. Jo teigimu, eurozonos nariai gins euro nuo spekuliacinės atakos. Europos šalis bet kuriuo metu gali padidinti visapusišką priemonių paketą Europos finansiniam stabilumui išsaugoti. Jo vertė siekia 500 milijardų eurų. Bendra paketo apimtis siekia 700 milijardų eurų. Weberio teigimu, jeigu šios sumos neužtektų, ji galėtų būti padidinta. Jis dar kartą pažymėjo, kad bet kokie išpuoliai prieš eurą nebus sėkmingi. Vis dėlto šalis, kenčiančios nuo biudžeto deficito, turi prisiimti ekonomikos reformų naštą. Biudžeto disciplinos stiprinimas yra būtinumas, kovojant su skolų krize. Šiandien pasisakė ir Japonijos banko valdybos narys Seiji Nakamura. Jis nerimauja dėl nestabilumo valiutų ir fondų rinkose. Tai, jo teigimu, gali daryti spaudimą šalies ekonomikai. Jis patvirtino, kad centrinis bankas, esant būtinumui, yra pasiruošęs veikti. Nakamura pareiškė, kad ekonomika gali susilpnėti dėl pablogėjusių verslo ir namų ūkio nuotaikų. Taip pat pridūrė, kad jeigu nepasitikėjimas užsienio ekonomikomis kils, tai turėtų įtakos jenos kurso augimui ir akcijų kotiruočių nestabilumui. Šie Nakamuros komentarai gali signalizuoti apie tai, kad esama centrinio banko politika artimiausiu metu nesikeis. Iš svarbesnių statistinių duomenų galima išskirti naujienas iš Prancūzijos. Remiantis INSEE agentūros duomenimis, vartotojų pasitikėjimas Prancūzijoje netikėtai pakilo. Tam turėjo įtakos optimizmo padidėjimas namų ūkiuose. Nenudžiugino naujienos iš Jungtinių valstijų. Naujų būstų pardavimas šalyje spalį žymiai nukrito. Padėtis darbo rinkoje lieka sunki dėl vyriausybės stimuliavimo priemonių stokos. JAV prekybos ministerijos duomenimis pardavimai pirminėje darbo rinkoje spalį nukrito daugiau negu 8%. Tai yra ketvirtas kritimas per 6 mėnesius. Tai tiek šiandienai. Bendrovė Real Trade linki Jums gero vakaro ir atsisveikina iki rytojaus.